Time. Štiš. Kadangi su Vaidu plaukėme turbūt nerim. Jo, turbūt plauksim nerim su baidarėm 2 dienom, tai visam savaitgaliui. O žmogus neturi nei mėgmaišio, nei kilimėlio, tai atkrapčiau. Pasižiūrėjau, komfortas -5, tai nu gal išgyvens. Ir paimsim žmogui kilimėlį, nors tiesą sakant, kadangi mėgmaišis tik tais -5, kas turbūt ta tikroji komforto temperatūra tikrai nėra -5, tai dar Vaidui paimsim papildomą kilimėlį štai tokį, galės jį išsitiesti, ten viršaus prisipūsti pripučiamą kilimėlį ir tada jau mėgmaišis, tai neturėtų sušalti. Sakau, tik turėjo gerus termorūbus. Dujų neturim, viryklytę turim, keptuvę turim. Tuvę turim, kameras turim, dar ten truputį kraunasi, dronas paruoštas, žigalką turim. Na, kaip ir išgyvent turėtume, nieko čia daug nėra, plus 2 dienos, 1 naktis, tai baiga. Palapinė viena bendra, 2 neimsim, plus 1 šilčiau miegoti, kūno šiluma yra geras dalykas. Ir kalbant apie upę ir baidarę, dabar gan intensyviai domiuosi, kaip užregistruoti Lietuvos rekordą, kokių reikia prietaisų, dalykų, kaip tas vyksta visas fiksavimas. Tai dabar paskutinės kelias dienas nemažai bendravau su Lietuvos rekordų knyga, asociacija. Tai jie man biškį apšvietė mano protą, kaip tas visas procesas vyksta. Jeigu matėte mano senesnį truputį video, aš sakiau, kad paskutinis, kaip ir oficialus rekordas yra užfiksuotas 600 km per Baltijos jūrą. Iš Estijos į Lietuvą. Šiaip galim pasidomėti, kas ten per vyrukas praplaukė. Rekordas vadinasi tolimiausia kelionė baidarė. Domantas Laukevičius. Jis baidarė išplaukė iš Talino Estiją, Baltijos pakrantėmis pasiekė Šventąją. Daugiau nei jokių nuotraukų nieko nėra. Ir tai labai abstraktus toksai rekordas, nes rašo beveik 600 km. Nu, tas beveik 600, tai gal 5,5 km. Tai neaišku, va, tokie buvo niuansai ir tada aš pradėjau Lietuvos rekordų knygai rašyti, kaip man užfiksuoti naują rekordą. Tarkim, tai būtų Misūrio upė. Nes tai nebūtina rekordą, kad papultum į Lietuvos rekordų knygą, nebūtina pačią rekordą atlikti Lietuvos teritorijoje. Kaip ir čia geras pavyzdys, iš Estijos į Lietuvą. Tai aš jiems parašiau laišką ir jie atrašė būtent taip man. Turi būti paruoštas kelionės žurnalas ir tarpinėse sustojimuose, kas gali būti degalinės, parduotuvės, paštas, bankas, tų asmenų gauni patvirtinimą apie tavo buvimo laiką ir vietą. Ir taip pat būtų gerai, jeigu jie turėtų kalendorinį antspaudą. Antras dalykas, nepriklausomų stebėtojų patvirtinimas tavo GPS parodymų. Kelionės pradžia, tarpinėje stotelėje, tarpinės stotelės, kelionės pabaiga. Tada čia tokie faktai, kad plaukimo laikas neribojamas bent šitam rekorde. Kryptis nenustatoma, tai vadinasi, galiu plaukti ir prieš srovę. Kaip pasroviai, nu žodžiu, esmė distancija. Starto finišo vietos nenurodome. Tai tas man taip truputį įdomu buvo, kodėl nenurodo ir panašiai. Nu ir žinoma, pats atstumas iš savęs turi būti netrumpesnis negu esamas rekordas, kas truputį irgi sudėtinga mano atžvilgiu, nes kai rašo beveik, kaip ten rašė, beveik 600 km, tai tas beveik tai, plus atstumo paklaida turi būti nedidesnė nei 5 nuošimčiai. Nu, čia pakankamai tikslu, aš sakyčiau. Nu ir tada man iškart pasipylė klausimai, kas yra kelionės žurnalas, kurį atsispausdinti, kaip tas visas formatas atrodo. Tai čia pirmas klausimas. Tada antras klausimas. Tarpiniai sustojimai, jie turi būti jau prieš kelionę sunumeruoti, jau tu turi prieš kelionę užsižymėti ant Google Maps, kur tu stosi ir duoti jiems tokį kaip ir patvirtinimą, kad čia nais tu atsižymėsi, ar galima tiesiog random, va,
atsitiktinai pamatai degalinę, sustoji, priplaukiai, tai prasme, kur nors ten vis tiek ta upė teka ir palei miestus, palei kaimelius, tai tu kažkur gali sustoti, atsižymi pas tą žmogų, ten padeda parašą ir viskas. Tada tas trečias klausimas, kas yra nepriklausomas stebėtojas, pats GPS'as, koks jisai turėtų būti, nes nesu šiaip tiesą sakant labai su GPS'ais tokiais keliavęs, susidūręs. Tai taip labai man paprastai Vytautas Navaitis, kuris čia yra turbūt atsakingas, labai paprastai atsakė, kad kelionės žurnalas yra paprastas sąsiuvinys. Gali būti paprastas sąsiuvinys, tiesiog jūs įveskite. Tai jeigu kas nors norės taip pat gerinti kažkokį Lietuvos rekordą, tai turėkite mintį. Antras klausimas, taip įrašai daromi, kur tik aš turėsiu galimybę sustoti. Nepriklausomas stebėtojas tai gali būti net ir jūsų draugas, svarbu ne giminaitis ir kaip ten dar rašė, kad su jūsų rekordu kažkaip nesusiję žmonės, ar tai ne organizatoriai ir panašiai. Nu, bet kokiu atveju tokia kaip ir jūsų draugai, pažįstami, bet svarbu ne giminaitis, gali patvirtinti tą rekordą. Ir dėl pačio GPS'o, tai tiesiog patarė pirkti kuo patikimesnį, kad jis atlaikytų visą kelionę. Ir taip pat dar turi būti stebėtojai kelionės žurnale, kurie įrašo GPS parodymus. Tai man tas irgi toksai kilo klausimas, ar čia tas pats asmuo degalinė, tarkim pardavėjas, jisai gali parašyti savo vardą pavardę, parašyti, patvirtinti, kad taip tave matė, tu čia esi, tokį adresą ir tokį laiką. Ir aš jau užklausiau, tai ar ir tas pats asmuo parašo į tą žurnalą tavo GPS duomenis, tai vadinasi koordinatės, ir uždeda parašą, ir ar taip vyksta tas GPS patvirtinimas tų nesuinteresuotų asmenų. Pasirodo taip, viskas tas, kas vėl man skambino. Gerai, atsiprašau, turėjau skambutį. Kur aš baigiau? Tiesiog man pačiam labai įdomu tas rekordas, kaip visa tai vyksta. Tai jeigu kažkam neįdomu, sorry, aš tiesiog dalinuosi savo nuomonę, savo excitement, nes man tai kažkas yra naujo, kaip galima pakliūti į Lietuvos istoriją. Tai gerai, tęsiam toliau. Tai taip, tai tas žmogus taip pat ir patvirtina GPS'ą, kas yra žiauriai paprasta iš dalies. Tu priplauki, jis tau viską surašo, uždeda štampelį, jeigu neturi štampelio irgi kaip ir tinka, ir plauki toliau iki kito taško. Tai šitą pasitvirtinau ir man tokia dilema buvo, aš jau Misūrį pakankamai šiuo metu nemažai išsinagrinėjau, pačią kaip upę, kaip lokaciją. Ir Misūrio upės pradžioje, kai suteka Jeffersono ir Madisono upės, nu tai tada prasideda Misūris, Jeffersonas, Madisonas, tokia panašiai kaip ir Nemunas, irgi principė susijungia Ūsą ir Lošą. Labai tokie du mažyčiai upeliai ir jie kai susijungia, tada oficialiai Nemunas prasideda. Tai panašių principų ir Misūrio upė. Tik esmė tame, kad pradžioje upės nėra jokių va tokių va būtent nei kažkokio pašto, nei ten parduotuvėlės, nieko nėra, jokių įstaigų nėra aplinkui, tai tu kaip ir negali, nu, pas nieką atsižymėt būtent kelionės pradžios. Ir aš tada taip parašiau Lietuvos rekordų knygui, sakau, gerai, jeigu tiktų toksai atvejis, jeigu aš tarkim atvažiuoju su išnuomota mašina, su nuomininku, su savininku, iš kurio išsinuomavau mašiną, ir jisai uždeda parašą ir panašiai, patvirtina mano esamas jau pačias pirmas koordinates. Ir antras atvejis, kuris man atrodo žymiai patrauklesnis ir toksai visai gal prikolnas ir smagus, kad tu tiesiog padarai Facebook arba YouTube live'ą ir prisistatai Saurimas Valajevičius, parodai duomenis, pasakai garsiai duomenis GPS'o ir kad tu tiesiogiai dabar va tokią laiką, tokią datą pradedi kelionę. Tai toksai kaip ir video įrašas, tiesiog ne transliacija, visi gali matyti. Ir irgi sakyčiau, kaip gan rimtas įrodymas, kad nu būtent nuo čia tu ir pradedi tą kelionę. Tai jis man taip labai smagiai atrašė. Į visus užduotus klausimus atsakau taip, tačiau nepamirškite, kad mums bus reikalingas vaizdo įrašas, o ne nuoroda į kažkokią svetainę.
Tai viskas kaip ir tinka, nes tu kai darai laivą ten YouTube, vis tiek gali tą video atsisiųsti. Tai kaip ir tas rekordas, tas fiksavimas rekordas iš tokio labai komplikuoto dalyko, kaip aš galvau, kad yra. Ir gal ir nėra toks visai komplikuotas. Žinoma, situacija yra mano truputį kitokia, nes aš jau esu visų pirma užsienį. Leidžiasi kelionė vienas, kelionė ilga, tai tas fiksavimas yra visai kitoks. Jeigu būtų kažkokie tie paprastesni rekordai, ką tu gali padaryti savo daugiabučio kieme, gal reikėtų tų asmenų kažkokių stebėjimo ten komandą, ta prasme, tų tokių daugiau gal to fiksavimo, kad būtų daugiau oficialumo. Bet tu, kai esi vienas, nu jie ir patys supranta, kad tu negali ten žmogaus tampytis kažkokio nesuinteresuoto tau iš paskos, kad fiksuotų tavo lokaciją ir panašiai, kad būtų tie visi įrodymai. Tai šiuo atžvilgiu, tai sakyčiau, visai pakankamai normalu, kad va tose vietose atsižymi ir viskas. Žinoma, suklastuoti turbūt viską įmanoma, bet aš pats savo esu sąžiningas žmogus. Noriu labai patirti tą kelionį, pamatyti viską ir kodėlgi dar ne papildomai neužfiksuoti tokio rekordo. Nes pati Misūrio upė pati iš savęs yra 3700 su trupučiu, bet jeigu leistų visos sąlygos, aš Misūris įteka į Misisipę. Ir aš tada dar kokius 300 km paplaukčiau Misisipę, kad būtų pasiektas lygiai 4000 km atstumas, kaip nuplaukta baidarė. Tai būtų visai smagu, gražus skaičius, apvalus, nu ir tada būtų galima skristi namo. Na tai žiūrėsim, kaip čia gausis. Per kovo mėnesį, manau, viskas žymiai daugiau paaiškės dėl Misūrio kelionės. O rytoj lėkiu į Panevėžį dar į tokį jaunimo susibūrimą, bus įdomios paskaitos, pašnekėsim truputį. Tai o šeštadienį plaukiam. Bus įdomu, tikiuosi oras bus neblogas. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu norėsit užfiksuot kažkokį savo rekordą, tai linką pridedu Lietuvos rekordų knygos. Ir kaip visą laiką susimatysim rytoj. Iki!